O taip stengiausi, taip priaugo. Čia tai nesmilguolė. Čia smilguolė, kaip suprantu. Siaubas. Tai va, ir suprask, kodėl čia šitaip. Irgi nupurkštas laukas. Ir iš kur čia galėjo priaugti šitiek. Po lietų šitų kaip davė. Va, siaubingai atrodo. Nu, jau dabar tai jau... Dabar tai jau nieko nebepadarysi čia. Jau kaip yra, taip yra. Rapsas gražus. Žinau, gal kiek retokas, bet tai... Bazai, kur tu? Bazai. Va, bazas. Ir dar vietom keliasi, vat vėl olijo geriau. Ir va, iš pažastėlių vėl keliasi, žinai. Tai nėra gerai, nes labai tada nevienodai subręs čia jau ankštis. Jau suformavę ankštaros sėklas. O tos dar tik tai žydi, tai bus blogai. Ne, bus blogai, nupurkšim ir... Ir sunoks vienodai. Atsisakiau padėt. Prašo nupjauti čia 2 hektarus ir dar pusantro, bet metai iš metų aš jiems sakau, kad nebepjausiu, nes nu baisus laukas, akmenis, grioviai, nu technikos laužimas ir dėl šitiek dabar man labai gaišintusi viskas, o šiemet dar ir oras neduoda šieno daryti, tai man pačiam labai daug tai teko atsisakyt, bet vis tiek grįš, nes nieks jiems nedarys, nes visi žino, kokie ten laukai pas jos. Važiuoju iš vyro pakraut Povilui. Nu niekaip negaliu atsakyt. Ne tas karjeras, ne žvyro, o smėlio karjeras, toj pusėj visai. Man food drone reikėjo kur maudyklą mėliuko, tai va pasisemsiu ir aš vieną kaušiuką nesupyks gal nieks. Va koks mėliukas fainas. Kaip prie jūros. Čia biškis su žvyru. Nevažiuoja krautuviukas visai. Čia va pasisemiu ir reikia išsistumti su strėlė, nes vargas vargelis su juo. Pasikabinau ir burpsiu po truputuką namo. Pležą daryt. Opa, pa.
netelpi. Nu tai kaip šūnys iššoks, kai dėžių čia tėdė. Prašau šūnį, šok. Pasislepiauskai, karšta. Oi, kaip karšta. Ну, геру пучок кто? Ten Bagdoniškis panašiu. Ten va ta miške gyvena dėdukas toks neprigirdintis, tai nepasidega. Ir ne šitą miškelį sodybvietę irgi. Taip atrodo gal tik tik atarti, bet iš tikro tai toli. Du laukai sugrėpti, važiuoju dar vieną 6 hektarų. Sunku dirbti tokio oro. Prie ežero geriau būtų kur pagulinėti. Mintis ir svajonės vėl nunešė mane toli, tai nesiekit būt kažkuo, būkit savimi. Čia apie mane, kad Petras toks, Petras anoks, nori būt kaip Petras. Tai nenorėkit būt kaip aš, būkit savimi. Gal būsit dar geresnį nei aš. Žiūrėkit, kas ūkininkaujat. Žemės ūkio rūmai organizuoja video konkursą. Iki minutės trukmės video iš savo darbų. Kažką ką veikia, specifika jūsų ūkio, jūsų darbai, būt kažką tokio trumpą video sukurkit. Tiesiog filmuokit save, savo darbą. Ir Facebook'e Žemės ūkio rūmai, žur, susirasit, aišku, palaikinkit ir nusiųskit jiem video paštu, va čia ta konkursas jau. Aišku, aš Zabludiškėse esu čia ryšio, nėra, tai žodžiu, yra konkursas jų paskelbtas. Ir laimėtojui aš nuo savęs dar padovanosiu maikutę firminę. Ir jie dar turi kažkokių prizų, tai komod, pabandykit. Lapė. Tai su šienautų gyvūnų sąrašą įsitėdų dar vieną rūšį, tai yra lapė. Ir šerną esu su šienavęs. Sugrėbojau. Ai, labai tingiu važiuoti, presuoti. Tai taip pažiūrėjau, kad tas šienas gal niekur nepabėgs. Iki rytenos. Tai šiandien nepresuosiu. Reikia skirti minutėlę laiko ir savo. Inspektorius laukia. Atsimenu mažas, kaip buvau. Ir Mangirdas buvo mažas. Sveikas, mažas buvau. Matėm Vilniui tokius laivelius. Ir būdavo žiauri jėga. Sveiki, kapitone. Sveiki.
jau be kostiumų plaukia, nes šiltas vanduo, tai nežinau. Tai šilto. Va taip va nieks nedaro. Tik Petras. Tiesa, pamiršau pasidžiaugti, kad jau 5000 subscriberių. Tai ir toliau sakysiu gerą pradžią. Nepamirškit prenumeruot. Ir žiūrėkit. Thank you.
я бабу устраняюсь по сауне. Меня по сауне запасать. Чем вы долго тратят? Čia stovėjimo aikštelė sustoja, čia paliekat mašiną ir einat va čia va. Arba jis sukat į kiemą. Ir privažiuojat prie pat durų. Ir einat prie langelio. Ar galima pasisfilmuoti? Ne. Ui, ką? Nepasislėpsi nuo Grįšos niekur.